Sveikas mano mielas klausytojų, kažkokiu stebuklingu būdu pataikęs ant šitos informacijos. O labiausiai sveika, miela klausytoja. Todėl, kad kanalas yra skirtas pirmiausia tau, moteriai, mano moteriškai auditorijai. Nors čia tiesą pasakius laukiami visi. Mano informacija yra visiems. Ne pati paprasčiausia tema – narcisizmas šeimoje. Kas iš jūsų užaugo narcisistinėje šeimoje? Norit pasakysiu jums tokį netikėtą dalyką, jeigu netikėta. Vieniem netikėta, kitiem visiškai logiška. Šeima mums duoda pagrindus, į kuriuos mes atsirėmę, po to einame per gyvenimą. Ir jeigu šeimoje yra narcisizmas, tai po to rezultate ir visuose kituose santykiuose bus tas pats narcisizmas, kurį mes norom automatiškai prisitrauksim. Jeigu jūs visą gyvenimą save pagaunate kažkokiuose nenormaliuose santykiuose su draugais, su sutuoktiniu, kad prisitraukite tuos asmenis, kurie, švelniai tariant, griauna jūsų gyvenimą. Atsakymai visada yra šeimoje. Ta dinamika, kuri mums po to užaugus yra būdinga. Jinai yra būdinga dėl to, kad mes ją išmokome vaikystėje. Ir išmokome tik tai taip. Todėl visur, kitur ateityje kartojame visą tai, ko mus išmokino vaikystėje. Ir jeigu užaugęs su partneriu aptinki, kas yra narcisizmas, tai po to grandinėlė eina atgal ir tada aptinki, kad vis dėlto narcizas yra kažkuris vienas iš tėvų. O po to galbūt kažkuris dar vienas iš giminaičių, o galbūt kažkuris iš brolių ir seserų. Ir va taip po truputį savo aplinkoje imi atradinėti tą narcisizmą. Bet kažkam yra šeima, yra didelė laimė. Kažkam šeima yra pats šviesiausias gyvenimo prieglobstis. O kažkam atvirkščiai gali būti pati tamsiausia skylė, pati juodžiausia duobė, iš kurios kartais krapštomasi visą gyvenimą, taip ir neišlipama. Ir jeigu mes norime kažką iš pagrindų sutvarkyti savo gyvenime, mes turime pradėti nuo ištakų. Mes turime pradėti tvarkyti nuo pradžių. Atrodo, ant buvusio sutuoktinio iš didelio įniršio, iš didelio skausmo, nuoskaudos pilti kaltinimus visai paprasta. Anksčiau buvo man paprasta. Dabar galbūt aš vis mažiau ir mažiau noriu tai daryti. O ant tėvų, ant šeimos toks vidinis noras kažkada irgi buvo. Supilti visą. Nuoskaudą, išlieti pyktį, išlieti kaltinimus, išsakyti. Bet kai tai padarai, pasilieki dar didesnėme skausme, nieko neišsprendęs ir gyvenimas atrodo toks beviltiškas, toks pilkas tuomet, kad nors ir širdis skaudėdama norėjo kažką išlieti, bet jai labai sunku buvo prabilti, nes atrodo, kai tu pradėsi kalbėti, tai taip liesis, kad galo tam nebus. Ir neįmanoma bus sustabdyti visos tos nugriautos užtvankos ir bus tiek daug skausmo, kad galbūt jį bus per sunku pakelt. Todėl ne visada iš viso žmonės ryštasi apie tai pradėti kalbėti ir net ne visi ryštasi eiti į terapijas. Nes žino, kad, o Dieve, jeigu aš atidarysiu tą Pandoros skrynią, po to gali to chaoso ir nebesigauti, sutvarkyti atgal. Bet šiandien aš pasižiūrėsiu į tą Pandoros skrynią, aš ją atidarysiu. Dėl to, kad aš jau prieš tai ją pravėriau, galbūt ilgai ir buvau atidarius ir ilgai man skaudėjo, aš ilgai žiūrėjau į tą visą tamsą, ją tik tai grimzdau, nežinodama kaip išbristi. O po truputėlį man atsirado tilteliai virš tos pelkės ir aš pradėjau eiti per tuos tiltelius, per tuos laiptelius ir kažkaip po kibirėlį visą tą tamsą, visą tą skaudulį aš semiu. Ir man pradėjo matytis prošvaistės. Labai šviesos prošvaistės iš visos šitos Pandoros skrynios tamsumos. Ne viskas taip tamsu ir baisu pasirodo. Kai pradedi po žingsnelį, po kibirėlį, plauti, tvarkyti, valyti. Ir tik tai taip tu gali išsigydyti. Kodėl mums visą laiką taip stipriai skauda kalbėti apie šeimos nesantaikas, griuvenas, duženas, kai šeimoje yra kažkas sulūžę. Todėl, kad šeima, jeigu jinai idealiu atveju yra darni, harmoninga ir mylinti, duoda tokį tvirtą fundamentą,
taip stipriai tave šarvais apdeda, apsiuva iš visų pusių, kad tu kaip ąžuolas tvirtas, laužk tavęs nelaužęs, jokios audros tavęs nenulenks, nepažeis. Netgi tada, kai nuo tos šeimos atsiskiriam, netgi tada, kai artimieji mūsų miršta. Šeima yra tas mūsų fundamentas, ant kurio idealiu atveju statosi po to visas tolesnis mūsų namas, viso mūsų gyvenimo aukštai vienas po kito. Mes neturėsim niekur, kur užlipti aukštyn, jeigu mes to fundamento savo neturėsim. O ką daryti tuo atveju, jeigu šeimoje ne viskas taip idealu ir mes gaunam iš to fundamento, mes kaip tik gaunam skylę, juodą, prarają, į kurią kiekvieną kartą įkrentam. Ir mums net audrų nereikia, mes ir taip jau esam kažkur Rusyje, įgriuvę to gyvenimo išlipti ir išsikrapštyti negalintys. O dar jeigu mums kažkas strėlę skaudžią paleidžia, tai mes ir kraujuojam ištisai toje kraujo baloje, taip savęs ir neišgydė. Nes harmoninga šeima suteikia meilę ir šilumą, o narcisistinė šeima, ji kaip tik žmogų maksimaliai sužaloja prieš išeinant į gyvenimą. Kaip tik narcisistinėje šeimoje vyksta visos audros, visi tornadai, visi kataklizmai ir griovimo procesas. Ir iš išorės nereikia jokių priedų. Iš išorės niekam nereikia kištis. Vien šeima pasitarnauja tuo, kad žmogus yra sugriaunamas pilnai iš vidaus. Tačiau kaip taisyklė, tokios šeimos išoriškai laiko labai puošnų fasadą, labai pavyzdingą fasadą, labai dailų. Išoriškai kuriama iliuzija, kad viskas yra idealu. Dar idealiau negu pas bet kurią kitą gerą, iš tikrųjų mylinčią, gražią šeimą. Bet ir kad ir koks tas fundamentas būtų sugriuvęs, yra būdų jį sutaisyti, yra būdų jį sutvarkyti. Yra tas betonas, kurį vis tik tai galima užpilti į tą skylę, ją užtaisyti ir dar po to ant viršaus išsilieti savo naują ir tikrai tvirtą fundamentą. Man atrodo, aš apsilankiau betono gamykloj ir mane truputį pamokino, kaip tą betoną užmaišyti. Ir apie tą betoną galėsiu papasakoti ir jums.